Sausio 28 ir 29 dienomis Polsko lietuvių liaudies kultūros centras surengė etnografinę vaikų žiemos stovyklą, kurioms vadovavo Edita Balkevičinė ir Irena Pečiulienė. Pirmą dieną užsiėmimai vyko Polsko užeigoje. Antrą dieną dėl šalčio jie buvo pernešti į Polsko vaikų darželį. Vaikai susipažino su užgavinės papročiais, darė persirengėlių kaukės, dainavo ir šoko. Apie šią stovyklą papasakojo mokytoja Irena Pečiulienė. Šiais metais kilo mintis organizuoti vaikams poilsį, kadangi, žinome, vaikai atostogų metu nuobodžiauja. Ir manau, kad padarėm labai gerą pradžią. Vakar susirinkę buvom užeigoje, buvo labai smagu, tik tai trupučiuką šalto. Užtat šiandien pakeitėm vietą, grįžom į mokyklą, nors buvo mintis, kad atostogų metu vaikai pakeistų vietą, nes mokykla visgi tai gretinasi su pareigio, o čia atostogos. Bet vaikai nenubodžiauna, šiandien mes darom kaukės, ruošiamės užgavenės, nes iš viso tikslas mūsų šių užsiėmimų tai pasiruošti užgavenėmis. Vaikai, vakar įsitikinom, kad vaikai labai mažai žino apie užgavenės, jie buvo labai kantrūs ir sukaupė daug žinių, šiandien susirinko pilni jėgų, atsinešė medžiagų, pilni idėjų ir noro dirbti. Užtat darbo efektus jau čia galima bus pasižiūrėti gal užgavinių metu. Dar mes vieną dieną žadam susirinkti, pirmadienį. Ir planuojam, jeigu mums oras bus palankus, planuojam įsėsti į roges ir nuvažiuoti pas Albiną į Šilainę. Ir ten pratęsti, užbaigti mūsų stovyklą. Tai pirma tokia žvaigždutė, lyg tai, jeigu mums pavyks, planuojam ir kitais metais gal dar ilgiau pratęsti šią stovyklą. Kas dalyvauja, kokie vaikai, ar čia ansambliai, ar klasės? Mes, kadangi tai buvo pirmas renginys, bijojom plačių mastų lygtai skelbt, nors buvo iš pradžių planuota viešas skelbimas duot, bet mes pasiėmėm savo vaikus. Konkrečiai, aš esu auklėtojo trečios B klasės, užtat paskatinau trečios B klasės ir A klasės mokinius, o Edita susikvietė savo šalcinuko dalyvius. Bet, kiek žinom, tai norinčių buvo, nes pavyzdžiui, šiandien, vakar buvo suėję vaikai ir jau klausė, o ryte aš galiu atsivesti savo broliuką, savo sesutę. Atsivedė ir va turim oželį. Iš to mažylio sesutė padarė su mokytojo pagalba. Kai pradėsi tu žalyti, reiks pečius suryti, kad vaikeliai nesušaltų, reiks jos pašildyti. Gerai, dabar pašaldyti. Aš Rimas Komičius. Man šita stovykla patinka, nes galima žaisti. Galima daryti visokius darbus, piešti. Aš jau Liekuosaitė gyvenu Agurkių kaime. Man šita stovykla patinka, nes čia galima per žiemos atostogas susitikti su draugais, su jais pažaisti. Čia patinka, darom kaukės visokias, piešom piešinius ir... Gerai, mes šičia eilę padarom, o jūs ten. Gerai, liūdite skil, praskil, gerai? O taip, čia ateik Norbertai, o taip, viena eilė. Ne, mes jau aš važiuoju. Aš esu Kristianas Žukauskas. Man užgavinės patinka, nes per užgavinės galima žaisti, darai kaukolę, susitinki su draugais, šoki ratelius,
Užgavinės prasideda 7 savaitės prieš Velykas. Užgavinių metu mes darėme kaukes, piešėm piešinius, kuo norėsi būti. Ir šnekėjom apie užgavinės, kaip darosi kaukės. Per užgavinės yra daug persingirių, ožių, gervių, gaidžių, jaunųjų, lašininis, kanapinis, velinės, ragana, daugiau tokių kitų. Vardas Daiva Kvasaitė. Aš gyvenu Vaitakimyje. Per užgavinės yra seniau valgydavo daug patiekalų, pavyzdžiui cepelinų, blynų, šupinių ir visų. Gyvenu Ponske, per užgavinės, kaip mes ruošiamės, tai mokomės šokių, mokomės ratelių, žaidimų visokių. Da, ir sužinojom, ką visi žmonės veikia per užgavinės senovėje. Ir man labai patinka užgavinės.